Kidy Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalyje susitiks Klaipėdos Neptūnas ir Šiauliai. Šios komandos kovojo tame pačiame praėjusių metų LKF taurės varžybų etape. Tada Šiauliai pateikė staigmeną ir prasibrovė į pusfinalį. Šiemet mes ir prieš Neptūną kelis kart laimėjom išvykose, namie pralaimėjom, tai tarp mūsų tos rungtynės tikrai vyksta neblogos, tikėkime bus gražios, bus žiūrovam patiks jos, o nugalėtojams daug dalykų. Aišku, psichologija yra vienas iš tų, spaudimas, tie dalykai taip, bet manau, abidvi komandas jisai slėgs, nes abidvi komandas nori laimėti, bet viską lemia detalės, aikšteliai, gynyba, puolimas, tie patys dalykai. Mes gal tiesiog pas juos užtaikėm tokių tai momentų, kai buvo ten traumuotų žaidėjų, buvo po Europos visokių varžybų, gal šiek tiek tai emociškai pavargę, fiziškai buvo. Nu, ir sakykime, ir mes tas rungtynės gerai sužaidė. Šiaulių situacija ir dabar lengvina Neptūno traumos. Kidy Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyre Klaipėdos komandai tikrai nepadės riešą susilaužęs į žaidėjas Mindaugas Girdžiūnas. Girdžiūnas visada kažkaip Šiauliam primesdavo, tai nežinau, gal kad jo nėra šiek tiek mums geriau, bet yra kitų žaidėjų, kurie ten yra pajėgus ir bet kuriuo metu gali atsiskleisti. Dabar paskutinius 3 metus, sakyčiau, toks Neptūno atgimimas yra ir stipriosios pusės, kaip visada, pas trenerį Adomaitį ir akcentuojama gynyba ir akcentuojamas ten labai tas, sakyčiau, į žaidėjo poziciją, žaidžiant pick and rollas su dideliu žmogu, tai nu, čia Ewingas su Grantu. Tos galbūt čia stipriausias, aišku, kaip visada, jie ten Klaipėdai yra tų metikų. Ir labai svarbu sustabdyti tuos tritaškininkus, norint iškovoti pergalę. Šiaulių gretose 5 savaites nerungtyniauja įžaidėjas Paulius Dambrauskas. Jo galimybės pasirodyti Kidy Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyre kol kas miglotos. Tai rimtas nuostolis, nes jei pasiseks penktadienį, teks žaisti 3 dienas iš eilės. Laukia didelis krūvis krepšininkams ir bemiegės naktys treneriams. Pernai buvo, tai kaip mums pavyko nugalėti Klaipėdą, tai nežinau, toks buvo pakilėjimas ir toks emocinis pakilėjimas, iš karto automatiškai tų fiziškų jėgų daugiau. Nelabai jautės tas nuovargis, tiesiog norėjęs rungtyniauti, norėjęs paimti tą medalį. O tas pasiruošimas tą naktį jis būna malonus, po pergalės tu jau patenki tarp 4 stipriausių, tai tu vis tiek lengviau yra ruoštis. Aš manau, tie treneriai yra laimingesni, kurie per naktį dirba, negu tie, kurie turi važiuoti namo po rungtynių. Šiauliai rungtynėms su Neptūnu žada skirti daugiau dėmesio neįprastą mačui ir kovoti dėl pergalės. Jie Kidy Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą vadina svarbiausiomis varžybomis šioje sezono stadijoje. Atsakingas momentas vidury sezono, kai yra tokia galimybė, vadinkim, pakovoti dėl kažkokio tai medalio, tai kiekviena komanda tai turbūt tikrai dės daug pastangų, mes neišimtis. Manau, kad tai papuoš tik tai Lietuvos krepšinio lygą ir pačią Lietuvos krepšinį, toks turnyras, tikėkime, kad tos, vadinkim, silpnesnės komandos reitingė, kaip ir mes, nenusileis ir kovos ir kažkokius staigmenų galbūt. Visų pirma, tai tikslas bus tai laimėti pirmas rungtynės, o po to žiūrės. Mes aikštelė tai neįsim tai su tą mintim, kad jie favoritai, ačiū, mes tiesiog, nu, paralaimim ir važiuojam namo. Ne, mes tokia labai sunkiai prognozuojama komanda, tai galim sužaisti labai gerai, galim sužaisti labai prastai, tai visų pirma, mums nereikia stengtis jų kažko tai nustebinti, o tiesiog žaisti savo žaidimą, ką tai dieną galim geriausiai ir tiek. Rasti komandų žaidėjų, kuriems tai seksis tai tą dieną ir stengtis tai per jo žaisti.